780 metai. Justinas, mūsų fotografas, kelionės. Operatorius Tripsas. Jo, dabar nukrito temperatūra jau iki, kiek, kokį 9, man atrodo, kiek žiūrėjom paskutinį metą. 9 laipsniai. Nu ir taip jau važiuojant mažėja ir degalinių. Jeigu degalinė, tai viena kolonėlė pastatyta ir savitarna. Kaip jūs apie šiaurę? Nieko, pradeda jaustis jau. Ant ko labiausiai jaučiasi? Saugau su delnu. Važiuodama. Man tai labiausiai sušalo tai kojų pirštai. Mane. Jam ne kojų pirštai sušalo. Aš tai nesivaizduoju, kaip jie šituose mediniuose namukuose gyvena prie minus 25. Šalikėlėse daug kur yra. Čia panašu, dar ne sezonas toks jausmas. Tai man atrodo, šią sezonas jau praėjo. Jūs atrado šelterį. Kažkur arčiausiai. Pastogė, kur galima turistams permiegoti. Kaip sakai? Dar vienas kilometras. Nu, tai važiuojam? Jūsus mane nuramina, kad dar vienas kilometras atkrito. Tai va, ja, aš įsivaizduoju, kad tas šelteris pritaikytas yra turistams, kurie eina pieškom, taip mūsų motociklai važiuoja. Tai va, mes jį bandom surasti su savo transportu. Kaip tiek išsipirkom valgyti, nes jau viską suvalgėm. Ką buvom įsivežę iš Lietuvos. Va. Tai taip kukliai. Kukliai apsipirkom sasistų, šiek tiek kelis jogurtus, batono, 42 eurai. Alkoholis mūsų irgi jau į pabaigą. Nežinau, kaip šildysimės. Tad planą turėjom Suomijoje užsipylyti alkoholio atsargas.
Tuo planą iš viso turėjom to alkoholio neišgerti iki šiaurės, kur yra šaldžiausia, tačiau jau beveik nėra. Nu, stoji. Čia nebus, kad degim. Dar kyla, reikia kyla. Kyla dar? Tai pažiūrėsiu, kuose aukštis. Nu, varam pažiūrėt galvo. 8,5. Aštuoni su puse. Kadangi šilta labai apačioj, tai varam dar į viršų. Pusė. Ką? Čia važiuok. Kur aš čia važiuosiu? Biški čia, tada čia. Ką aš čia kabinsiu? Va, pažiūrėk. Tenais jisai? Bet čia pelkė. Kur? Gerai. Nu, kelias baigėsi. Važiuojam prie savo viešbučio. Per bookingą užsisakėm. 115 eurų vienai nakčiai. Ja. Šitą per bookingą užsakėjai. Tikrai? Rodo, tai ten. Gerai. Bandom dešiniau. Arba kažkom nueinam, pasižiūrim pradžioje ten, kas nors yra. Nuėjom. Žodžiu, iki namuko reikia daryt per pelkę. Bet šiaip tai būtų pirmą kartą gyvenime mėgočiau tokioj dikumoj, kurioje absoliučiai nieko nėra. Bet ten kaminas, man atrodo, netgi yra. Štai mūsų namelis. 115 eurų booking.com. Oh, turiu pusmiltai. Bet čia miegot, čia malkų pilna. O kur miegot? Einam paskaityt, kas ten yra. Ir pažiūrėk, kiek temperatūros. Ką? Šeši laipsniai. Pažiūrėk, kas ant tos knygose. O, žiūrėk, maisto dar palikta. Labą dieną, kaimin, sakė, darysi šiandien arielkos. Atidaryk langą. Kibar, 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 kibar